Adas jau pusmetį yra Vilniaus Budelio mokinys. Ir ruoliai mokosi kalaviju kirsti kopūsto galvą, rišti kartuvių kilpos mazgą. Bet širdis nelinksta prie tokių mokslų. Užtat narplioti įtartinos mirties aplinkybės jam sekasi neblogai. O Vilniaus knygų pirklys Andrius kaip tik pametėja užduoti pašniukštinėti, ar netikėtai miręs pipirų pirklys Luka Lukičius nebuvo nužudytas. Netrukus paaiškėja, kad visi mirusiojo namiškiai turėjo priežasčių geisti tėvo mirties. O pas Vilniaus vaitą Augustiną Rotundą saugomas testamentas žadina daugybę vilčių. Ar teisingumas svarbiau už baimę ir bauginimus? Ar Budelio mokiniui Adui pavyks įvilioti gudrų ir nuožmų žudiką į paspęstus pastus? Nepamainoma Ado pagalbininkė šį kartą tampa tarnaitė Benigna, randanti ir sužinanti tai, kas slepiama. Miesto sargybinis linksmuolis Motis, Kauno rotušės vertėjas Paulius, Lukas Pavainikis sūnus Benas iš Rygos ir net paslaptingas juodasis Vilniaus vaistininkas Karitonas. Vilniaus Budelis su mokiniu apsilanko sparčiai besiplečiančiame versliajame Kaune, o lietuviška vytinė su Andriaus ir Teodoro prekėmis pasiekė Memelio uostą. Klausytojų prieš akis kleidžiasi sodri 16 amžiaus Vilniaus, Kauno ir net Klaipėdos panorama, sklidina istorinių detalių ir spalvingų miestiečių gyvenimo scenų. O gatvėse ir užkampiuose plėtojasi mįslinga, nuotykių ir pavojų pilna istorija. Audioteka LT pristato Ginos Viliūnės audioknygą Spastai pirklio žudikui. Antroji Budelio mokinio byla. Įgarsino Daiva Tamošiūnaitė Budrė. Pirmas skyrius. Adas gauna užduotį pašniukštinėti. Ankstyvo rudens saulė glostė Vilnių švelniais, maloniais spinduliais. Atrodė miestas užmigo pokaičio miego liktingus katinas, išsitiesęs atokaitoje. Kelyje į miestą pro Subačiaus vartus, paprastai pilname dulkes keliančių vežimų ir karietų, keliauninkų nesimatė. Pirmasis 1558 viešpaties metų spalio mėnesio antradienis buvo ramus ir nieko neypatingas. Nubodžiaujantis vartų sargybinis stovėjo atsirėmęs į saulės išildytą mūrą ir ganė akis po tolius. Dirstelėjo į pakalnin besileidžiantį tuščią smėlėtą kelią, nužvelgiant kalvų geltonuojančius miškus, apačioje plačiai įsidriekusią Vilnios vagą ir įsistebeilijo į medinį namą šalia gynybinės miesto sienos. Jame gyveno Vilniaus Budelis Ignacas, nekenčiamiausias mieste žmogus. Budelio būstas buvo nedidelis, jau kiek apšepęs, bet patogus gyventi, su kiemu, šuliniu ir sandėliuku. Žalsvo stiklo langas žvelgė į kelią ir miškais apaugusias kalvas. Prie to lango, kaip visada, rimuoja namelio šeimininkas, šviesdamas iš tolo raudonai ruda vešlia barzda. Vartų sargybinės susiraukė, nusuko akis. Iš vartų arkos išnirės keleivis, pėdindamas pro Budelio namą, nejučia paspartino žingsnį, kad kuo greičiau dingtų Budeliui iš akių. Kiti drąsesni pagrumodavo, nusispjaudavo, ar net kokį riebesnį žodį pasiūsdavo. Prie žmonių baimės ir neapykantos Ignacas jau buvo pripratęs, tad neširsdavo, tik išlenkdavo kvortą tamsiojo alaus ir vėl labejingai žvelgdavo tolin. Ant Budelio namo slenkščio sėdėjo jaunas vaikinas ir įnikęs knebinėjo keistą daiktą, panašų į neįprastos formos krepšį. Vėjas kedeno jo ilgokus, kepurė nepridengtus rudus plaukus. Saulė kuteno vos pastebimas strazdanėles, dailiame, bet plataus rando pažymėtame veide. Prieš 7 metus Adalbertas, visų šaukiamas tiesiog Adu, tapo našlaičiu ir prisiglaudė pas tolimą giminaitį Vilniaus Budelį. Tarnavo ir savo dalę nesiskundė, rūpinosi maistu ir Budelio namų ūkiu kaip sugebėjo. Bet tarnaudamas išstypo, sutvirtėjo, suvyriškėjo. Ir tuomet Ignacas apsisprendė,
nuėjęs rotušėn į miesto knygas įrašė, kad nuo šiol Vilniaus budelis turi mokinį – Adą. Paties Ado, ne neklausi. Mat savanorių mokinių neatsirado. Ignacas seno ir norėjo savo amatą kam nors perduoti. Štai jau ketvirtas mėnuo, kai Adas budelio mokinys. Tik visai savo padėtimi nesidžiaugia, nes darbų padaugėjo, o džiaugsmo suvis sumažėjo. Miestiečiai ėmė į jį vis pikčiau šnairuoti, o jam pačiam krūvinas budelio darbas kėlė silpnumą ir blogulį. Laimiai budeliški mokslai kol kas buvo tik žodiniai, o apie tolimą ateitį Adas stengiasi negalvoti. Jo lab, kad kasdienių rūpešių pakako, nes tarno pareigų niekas iš jo neperėmė. Teko suktis, ypač dabar, kai susidūrė su nedideliu, bet labai bjauriu reikalu. Kaip ir kasmet Vilniaus magistratas atsiuntė budeliui sutartą kiekį produktų. Pusmaišį kruopų, po maišą rūpių miltų, žirnių ir ropių, kad visai žiemai užtektų. Adas atsargas sukrovė į kamarėlę. Po dienos kitos užėjęs pastebėjo vieno maišo apačioje skilutę, o ant grindų šalia pabirusių kruopų juodų pelių spirų. Maišą užlopė, o kol dirbo, iš pasuolės išlindo ir pati kaltininkė, riebi pilka pelė, žvilgančių kailiuku. Įsmėgė juodas akis į Adą, paspoksojo akimirką ir apsisukusi, lėtai nubidzeno. Adas tvėrė po ranką pakliuvusi pagaikštį, užsimojo tvoti ir ranka sudrebėjo. Kai atitoko, pelė buvo jau į grindų skylę šmurkštelėjusi. Ieškok, neieškojęs. Supyko Adas. Labiau ant savęs nei ant pilkosios. Paskelbė eibininkei karą. Keletą dienų tykojo su pagaikščių rankoje prie skylės grindyse, bet bergžiai. Tada sumanė gudrumų priešę nugalėti ir ėmėsi meistrauti spastelius. Iš vitelių nupynė dėželę, panašią į krepšį. Vieną sienelę paliko atvirą ir prie jos pritaisė dureles. Šias virvelės sujungė su malksnele krepšio viduje. Pro pakeltas dureles pelė įeis vidun, čiups maslą nuo malksnelės, virvelė atsipalaiduos ir durelės užsitrenks. Ir baigta. Tačiau durelės nenorėjo klusniai vertis ir jo gerą pusdienį sėdėdamas ant namo slenkščio, Adas suko galvą, kaip patobulintis pastelius. Susikaupęs nė nepamatė, kaip pro vartus iš miesto atpėdino ir ranka pamojo pažįstamas pirklys Andrius. Visiškai žilas, nors dar nesenas, vos sukakęs 40. Apsirengęs prabangiai, bet akies nerėžė, mat nemėgų savo turtų prikišamai rodyti. Andrius prekiavo knygomis ir buvo bene vienintelis miestietis, nevenkęs budelio ir jo mokinio draugijos. Jie susipažino prieš keletą mėnesių, vasaros pradžioje, kai budelis su mokiniu išgelbėjo Andrių iš gana keblios padėties. Prasilošęs, sumuštas ir apiplėštas, Andrius buvo palaikytas mirusiu. Naktinė sargyba pakvietė budelį net pažinto valkatos palaidoti. Kai šis suodu atvyko, paaiškėjo, kad tas net pažintas negyvėlis ne tik nemiręs, bet ir visai nevalkata. Adas su Ignacu nubogino nelaimėlį į špitolę. Andrius pasveiko ir neliko nepadėkojęs. Padovanojo savo gelbėtojams po brangę knygą. Žodis po žodžio, šneka po šnekos, taip ir prasidėjo Ado ir per pus vyresnio Andriaus draugystė. Jiedu dažnokai nueidavo į smuklę išlenkti alaus. Ir Adas galėjo valandų valandas klausyti Andriaus nuotykių, patirtų keliaujant su prekėmis po svečias šalis. Pamatęs Andrių Adas nudžiugo, metė šalin nebaigtos pastelius, šoko pasitikti. Pirklys į vidų eiti atsisakė, liūdnai atsidusėjo ir pakvietė Adą į smuklę, mislingai taręs. Kalbos yra. Kol abu žingsniavo per miestą rotušės link, Andrius tylėjo. Adas visakies krašteliu diršėjo į draugą. Pat paprastai jo šnekų lygų pelio nesustabdysi. Todėl tyla buvo keista. Ir iš veido Andrius atrodė pajuodęs, rūpešius maugiamas. Netrukus paaiškėjo, kad taip ir yra. Bet pirmiausia reikėjo susirasti nuo šalia vietą pasikalbėti. Bagdoničiaus smuklė buvo įsikūrusi už rotušės. Žuvų gale. Iš pažiūros niekuo nesiskyrė nuo dešimčių, o gal net šimtų kitų Vilniaus smuklių. Mat tuomet ko niekas antrame name buvo po girdyklą,
rinkės kurią nori. Bet Bagdoničiaus smuklė buvo itin mėgstama. Žinovai vertino gerą smuklininko alų ir sažiningumą, šeimininkas alaus neskėdė ir nei parako, nei kitokios bjaurasties į gėrimą nepylė. Pernelyg vertino ne tie gerą savo vardą, kiek patį alų. Viduje tądien žmonių buvo nedaug. Aplink didįjį stalą sėdėjo pameistrių draugija. Koks tuzinas? Dar viena grupelė vyrų prie mažojo stalo smuklės gale pliekė kortomis. Įėjęs pirklys Andrius apsidairė ir patraukė tiesiai į nuošalę kertę. Išsėmęs iš kapšo, mestelėjo lošikams pusgrašį, paprašė dingti. Šia paburbėjo, pasiraukė, bičiupo pinigą ir susirinkė kortas išsikraustę. Andrius pamojo Adui sėstis ir nespėjus jam nešūktelėti alaus, šinkorė Agnieška taukštelio ant stalo pilną asotį. Nuošalus smuklės stalas buvo saugi užuoglauda kalbėtis, o šviesusis salus šviežės kvepiantis apiniais ir traukiantis už liežuvio. Andrius susikaupė ir pagaliau prabilo. Didelis rūpestis mane kamuoja, drauguži. Nutariau tau pasipasakoti, o dabar nežinau, nuo ko pradėti. Pradėk nuo pradžių, tarė Adas, pasiremdamas makrą ranką ir pasiruošdamas klausytis. Pirklys atsiduso ir pradėjo. Prieš 5 dienas netekau draugo. Net daugiau nei draugo, nes tėvui mirusis buvo man kaip tėvas, kaip šeimos narys. Netekau jo keistomis aplinkybėmis, bet pirmiausia leisk papasakoti apie jį patį. Luka Lukičius buvo vienas geriausių Vilniaus pirklių. Magistrato narys, tarėjas, 3 vaikų tėvas, tačiau pirmiausia, pirklys, juk žinai kaip nutinka. Žmogus regis gimė būtent tam, o ne kitam darbui. Luka buvo gimęs pirkliauti. Andrius nugėrė gurkšnį šviesiojo, Adas taip pat sriūptelio laukdamas tęsinio. Luka gimė krautuvininkų šeimoje. Tėvas kletkoje prekiavo visokią smulkmę ir Luka nuo mažens mokė. Suaugęs jis tuje kletkoje nebeišsiteko, troško didesnės, solidesnės prekybos ir jam pasitaikė proga. Tai senais laikais, dar prie karaliaus Žygimanto Senojo, Vilniuje gyveno toks pirklys Serapimas. Jam prekyba taip sekėsi, kad rodės turtai patys prie rankų limpa. Visko jis gyvenime turėjo apšiai. Tik vieno viešpats nedavė – sūnaus. Užaugino Serapimas vieną vienintelę dukterį Anastaziją, visų jo turtų paveldėtoje. Kai Anastazija atėjo laikas tekėti, prie Serapimo durų išsirikiavo jaunikių eilė. Piršosi ir turtingi pirkliai, ir burmistrai, net keli bajorai, bet ne vienas Serapimo neįtiko. Tada Luka Lukičius pasiryžo ir nužingsnevo pirštis. Pėšęs, prastai apsirengęs, bet kupinas jaunatviško pasitikėjimo. Apstulbusiam Serapimui jis taip pasakė. Turtai – dalykas užgyvenamas. Kol kas jų neturiu, bet žinau, kaip uždirbti. Man tik reikia šiek tiek kapitalo ir kelių pamokų. Jei man tai duosite, jūsų dukteriai niekada neteks skūstis nepritekliumi. Andrius pasakodamas šyptelio prisiminęs, kaip pats Luka po daugelio metų apie lemtingai savo gyvenimo žingsnį porintavo. Kiekvieną kartą vis kitais žodžiais, bet esmė likdavo ta pati, kad ir kiek vyno ar alaus išgerdavo. Štai koks buvo Luka Lukičius. Ir ką manai? Pirklys ir apimas paklausinėjo šio bei to apie prekybą, apie pinigus ir suprato, kad Luka gimęs būti pirkliu. Ir ne šiai pirkliu, o pačiu geriausiu. Iškėlė Luka ir Anastazijai iškilmingas vestuves. Nežiūrėjo, kad jaunikis beturtis, nei kad graikų tikybos. Visa tai buvo nesvarbu. Serapimas žvelgė giliau, perparto pačią Lukos prigimtį ir neapsiriko. Priėmė Luką pagalbininku. Visko, ką pats žinojo, išmokė. Už tai Lukas sąžiningai dirbo, pamokymų klausė, netinginiavo ir prieš mirtį Serapimas galėjo džiaugtis venturtę dukrą paliekantis gerose rankose. Paveldėjęs Serapimo prekybą Luka jie dar labiau išplėtė ir išgarsino. Tapo užuošvį turtingesnis ir net vietą magistrate gavo. Na ir laimingesnis, nes aukščiausiasis atsiuntė jam 2 sūnus ir dukterį. Šie jį augo visko pertekę, tik paukščių pieno trūkę. Prabilęs apie Lukos vaikus, Andrius paniuro.
nutilo. Įbedė akis į alaus kvortą. Adas jo neskubino. Žinojo, kad vaikai Andriui skaudi tema. Mat jau 10 metų jis su pačia gyvena, o vaikų Viešpats kaip neduoda, taip neduoda. Ir pirklienė labai dėl to sielojasi. Ir pats Andrius norėtų savo pirklystę kam nors palikti. Juk negyvens amžinai. Iš pradžių Luka buvo mano tėvo kaimynas ir bičiulis, tęsė Andrius. Kai netekau tėvo, apsėmė globoti ir mokyti mane, nes buvau jaunas ir nepatyręs. Kiek kelionių su jo būta, kiek miesto aplankyta, kiek pinigų uždirbta. Ilgainiui, kad ir vyresnis, Luka man tapo veikiau draugu nei mokytoju. Iki anos savaitės. Liūdnai palingavo galvą. Įsivaizduok, sveikas ir tvirtas vyras sėdo pietauti ir sukniubo prie sriubos dubens. Nei atsisveikinti spėjau, nei apkabinti. O buvom kelionę suplanavę. Pakrauta vytinė Lukiškėse laukė. Širdė taip sunku, taip liūdna. Pakelgėm už amžinatilsį Luką Lukičių. Abu susidaužė kvortomis, išgėrė, patylėjo. Adas nežinojo, kaip guosti draugą, todėl pradėjo aptakiai. Viešpaties keliai nežinomi. Kada skirta, tada ir iškeliaujame. Ir nieko čia nepadarysi. Tas tiesa atsiduso Andrius. Bet labiau už liūdėsi mane graužė baisė abejonė. O kas jeigu Luka ne dievo valia mirė? O koks piktavalis nagus prikišo? Nužudė? Nustebęs šūktelėjo Adas. Netolėliau gerianti pameistrių šutvę sužiūro. Šš, nutildė draugą Andrius. Nėr ko visiems žinoti. Tai tik mano įtarimai. Tu juk vasaros pradžioje tos mergikės bylą įsprendėjai. Net vaitas rotundas tave pagyrė. Tai pamaniau, gal ir dabar padėsi. Ar padėtum? Andrius žvelgė kone maldaujamai. Bet Adas nemanė spyriotis. Žinoma, padėsiu. Tik saky, kodėl tave abejonės kamuoja? Kas ne taip? Ar magistrato barzdas kūtys mirusieji apžiūrėjo? Apžiūrėti tai apžiūrėjo, nusivaipė Andrius. Pasakė neva, amžiaus jau senyvo buvo, tai ir laikas atėjo. O juk vos 50 perkopęs. Sveikata nesiskundė, stiprus kaip jautis buvo. Šeimai irgi abejonių nekilo. Palaidojo gražiai, atgėdojo. Tik aš vieną susitaikyti negaliu. Andrius nutilo, lyg nesiryždamas, ko sakyti. Taisyklingų bruožų veidas nuo jaudulio virpėjo. Smilkinyje pulsavo išpampusi gyslą. O akis karštligiškai žibėjo. Adas kantriai laukė. Yra dar vienas dalykas, ko nepašnipždomis tęsė pirklys. Kai Luka rado ant stalo sukniubusi, kilo triukšmas. Ir aš kaip mat atbėgau. Prie stalo Luka Lukičius pietavo vienas. Šalia stovėjo dar pilnas sriubos dubuo. Negalėjau nepastebėti, kad ten buvo grybų sriuba. O aš kuo puikiausiai žinau, kad Luka Lukičius jokių grybų pakęsti negalėjo ir niekada jų nevalgydavo. Įdomu, pritarė Adas, ir labai įtartina. Supranti, brulyti, ką tai reiškia. Jeigu Luka buvo nunuodytas, tai padaryti galėjo tik kas nors iš namiškių. Jokių svetimų žmonių name nebuvo. Todėl ir kankina mane abejonės. Jeigu esu neteisus, nuėjęs į magistratą su pareiškimu apjuodinčiau draugo šeimą, jį man niekada neatleistų. Naujai teisus, turbūt taip pat neatleistų. Ir įrodymų jokių neturiu. Bet mintis, kad draugas veikiausiai nužudytas, o jo žudikas liks nenubaustas, varo mane iš proto. Lyg tą patvirtindamas pirklys užsiverti kvortą ir iškliukino iki pat dugno. Norėdamas nukreipti draugo mintis, Adas paprašė. Papasakok daugiau apie pirklį, Luka. Koks buvo, kaip atrodė, ką mėgo ir pagaliau kuogi prekiavo. Luka buvo didelis žmogus, nejučia šyptelio Andrius. Didelis veikiau ne į ūgį, o į plotį. Linksmo būdo, kiekvienam rasdavo gerą žodį ar pokštą. Balso nekeldavo, bet jei supykęs pažvelgdavo, plaukai piestu stodavosi. Gerai, kad retai pykdavo. Turėjo Luka 2 aistras – maistą ir moteris. Valgiui tai labai išrankus. Neveltui buvo garsiausias Vilniuje prieskonių pirklys.
jo kontora net įsigėrusi pipirų ir cinamono kvapų. Ir dar visokių kitokių, kurių nei pusės neįvardyčiau. Aš tai galiu valgyti ir su vis be pagardų, kad tik sotų būtų. Tačiau Lukos valgymo įpročius kuo puikiausiai žinojau, nes kelionėse kartu stiprindavomės. Nuo smuklių mitalo jam pykdavo skilvis, todėl gabendavosi savo valgį. Didžiuosiuose miestuose eidavo į brangias užeigas gero valgio ragauti. Iš vokiečių žemės ir virėja parsivežė tokį Hansą, mokėjo jam gerą algą, o tas virė ir čirškino pagal Lukos skonį. Tai gal tas Hansas Lukos Lukičiaus riubą nuodais pagardino, spėjo Adas. Ne, palingavo galvą Andrius. Pas jį aš pirmiausia nubėgau. Hansas išgirdė supyko. Man prie akių tos nelemtos grybų sriubos samtį susivertė. Ir nieko, gyvas liko. Vadinasi, kažkas nuodais pagardino ne visą sriubos puodą, o tik Lukos dubenį. Andrius linktelėjo. Aš tą dubenį įdėmiai apžiūrėjau, pauošiau ir net paragavau lašelį. Ne, sriuba nebuvo užnuodita. Be to vyrėjas šeimininkai mylėjo. Jie durasdavo bendrą kalbą apie valgį ir prieskonius. Galėjo valandų valandas ginčytis dėl kokio žiupsnio miltelių, įdėtų ar neįdėtų į patiekalą. Šito niekada negalėjau suprasti. Man matyt neduota, šyptelio pirklis Andrius. O antroji aistra – moterys. Moterys Luką mylėjo. Jis joms būdavo dosnus. Tik neprisigalvoko. Luka pas kiekšės nevaikščiojo. Irgi buvo labai išrankus. Kiekviename mieste, į kurį prekybos reikalais keliaudavo, susirasdavo kokią dailę našlę ir kas kart atvykęs aplankydavo labai patogu. Ir guolis šiltas kaip namie, ir maistas padorus, ne kaip pakelės užeigoje. Būdavo kartais atvykęs, rasdavo našlę jau už vyrų išėjose. Tada palinkėdavo laimės ir kitą susirasdavo. Toks jau buvo tas Luka. Už lango vakaro pritosi anksti gulanti rudens saulė. Smuklė skendėjo prietemoje. Ta činkorė agnieška įžiebė žvakes. Virš didžiojo stalo, aplink kurį dabar sėdėjo gal 20 vyrų, kabojo iš briedžio rago padirbtas kandelabras su šešiomis žvakėmis. Rūkstantį žvakigalį agnieška atnešė ir ant mažojo stalo Adui su Andriumi pasišviesti. Paprašęs pripildyti ištuštėjusią ąsotį, Adas paklausė. Kas dar be vyrėjų buvo namuose? Visi, purtydamas galvą, atsakė pirklys. Žmona Anastazija, abu sūnus, dukra ir žentas, dar tarnaitė su vyru, ir sekretorius Mykolas. Bet jis į namus kojos nekelia, paprastai kontoroje būna. O kas iš namiškių žinojo, kad Luka nevalgo grybų? Adu irgi kėlė įtarimą tą sriubą. Andrius gūžtelio pečiais. Visi turėjo žinoti. Nebent vaikams nerūpėjo, tai galėjo ir nenumanyti. Papasakok apie vaikus, paragino Adas. Andrius kiek patylėjo, lyg rinkdamas žodžius. Trim vaikais dievulis Luka apdovanojo, bet netikusiais nors tu ką. Tai atleidžia man viešpats už tokias šnekas. Gal todėl, kad Anastazija juos per daug lepino, menkiausia norą pildė. O Luka buvo pernelyg užsiėmęs, dažnai kelionėse. Ne vienas iš sūnų tėvo pėdomis nenuėjo. Vyriausias sūnus Teodoras, 25, labai stengiasi pirkliauti išmokti. Bet bergžiai, nedavė jam Dievas galvos skaičiams ir sandoriams. Tėvas sekiojo, net į kelionę kartu vyko, bet nieko iš to neišėjo. Teodoras Luka tik nuvylė. Mažo to, kad negabus, tai dar ir zyzdavo nuolat, skūsdavosi, kad tėvas įvaržo, gabumą atskleisti neleidžia, manosi esas pirklių pirklys, o iš tiesų visiškas vėpla, kurį kiekvienas gudresnis pirkėjas apsuka aplink pirštą. Ar jis galėjo prieš tėvą ranką pakelti? Nedrįstu net galvoti, papurti galvą Andrius. Bet jau seniai visiems įsėdė Teodoro šnekos apie tai, kaip pirkliaus tėvo palikimą gavęs. Suprask, kai tėvo nebeliks. Andrius susierzinęs ėmė trinti švariai nuskustą smakrą. Bet čia dar gerasis sūnus. Kitas jaunesnysis, 22, vardu Timofėjus. Mieste jį visi pažįsta kaip Fimka. Tas Fimka su vis iš rankų ištrūkęs, latrauja, lošia ir, numanau, net plėšikauja su gauja seibrų, panašių į galvą žodžius.
Fimka paveldėjo tėvo uoslę pinigams, be durų darbų jų įsidirbti nė neketina. Jam kad į ką apgauti, aplošti, apsukti. Ir matyt sekasi rupužiokui, nes nuolat pilnų kapšų vaikšto. Ir neklausk, ar jis galėjo, nes nė neįsivaizduoju, kiek jo nuodėmių sąrašas driekėsi. Abu patylėjo, žiūrėdami į mirksinčią žvakės liepsnelę. Lankytojų smuklyje ėmė mažėti, bet Bagdoničius savo gerovų niekada lauk nevarydavo. Todėl Lada su Andrium gurkšnojo neskubėdami. Pirklys toliau pasakojo. Dar yra žentas Bagdonas, dukters Alionos vyras. Prieš 3 metus galutinai sūnumis nusivylęs, Luka ėmė iškoti dukrai tokio vyro, koks kadaise pats buvo. Gabaus pirkliauti. Bagdonas pasirodė kaip tik toks, ir Luka nedvejodamas iškėlė vestuves. 1 metus Bagdonas mokėsi ir buvo Lukai geras ramstis, puikus pagalbininkas. Uošvis žentą vadino Bogdanu, tai yra Dievo duotu, ir negalėjo atsidžiaugti tokia viešpaties dovana. Vėliau kiek apsiplunksnavęs žentas nuo Lukos nusisuko, esą tas senamadiškas. Ėmėsis naujų verslų, iškeitė pirkliavimo gabumus. Pirmiausia steigė audyklą, ketino šilku sausti, pinigo išvaistė daug, o gavo šnipštą. Tada audinius dažyti sugalvojo, paskui dar kažką. Po 2-osios nesėkmės Luka jam pinigų upelį užtvenkė ir tarė, kad manytųsi pats. Bagdonas baisiai įsižeidė, bet pakaitoma buso Liona vis vaikščiojo pas Luką pinigų kaulyti. Supras, kadai, patylėjęs tarė Andrius, nuolaus jau kiek stringančių liežuviu. Man jie visi kaip šeima, primu tokius, kokie yra. Bet dėl mylimo draugo atminimo turiu padaryti, ką reikia. Todėl tave ir pasikviečiau. Mat vėliausiai poryt turiu į karaliaučių išplaukti. Kitaip galiu nespėti grįžti, jei upės anksti užšaltų. Kartu su manim plauks Teodoras, nes turigi kažkas Lukos prekės parduoti ir naujų nupirkti. Pakeliui pamiginsiu atsargiai jį iškamantinėti. Jei ką sužinosiu, atsiųsiu žinę su vytine plaukiančiai Vilnių. O tu gal galėtum tyliai ir atsargiai likusiais 2 pasidomėti? Paklausinėti, pašniukštinėti, sužinoti viską apie Bagdoną ir ypač apie tą velnio neštą ir pamestą Fimką. Tik taip atsargiai, kad niekas nesuostų. Galėsi? Adui nelabai patiko žodis šniukštinėti, bet dėl pirklio Andriaus buvo pasiryžęs viskam. Atsakė nuo širdžiai. Pasistengsiu. Smuklė jo visai ištuštėjo. Smuklininkas Bagdoničius išleido nečinkorę gniešką. Ir dabar apvalų pilvą įrėmėsi stalo kraštą, knapsėjo, kartkartimis prasimergdamas ir priekaištingai nužvelgdamas užsibuvusius svečius. Ada su Andriumi pakilo eiti. Gatvė buvo gana šviesu, nes virš miesto gedrame danguje švietė pilnatis. Andrius pasišovė palydėti Adą kelio galą, nors paties namai buvo kitoje miesto pusėje. Ėjo neskubėdami, Andrius žingsniavo jau kiek netvirtai, ir vis pasidūsaudamas. Ar dar kokia bėda tave spaudžia? Neiškentęs paklausė Adas. Sakyk, juk dūsavimai nepagelbės. Pirklys Andrius sustojo, atsirėmė į mūrinę sieną, nudelbė akis į purviną grindinį ir ėmė pasakoti. Žinai, brol, sako, kad bėda viena nevaikšto. Taip ir man šį kart. Maža, kad draugą ir kaimyną laidojau, tai dar ir namė reikalai nedžiugina. Dingo žmonos tarnaitė, mortelė, jau 3 savaitės akių nerodo, ir niekas nieko apie ją nežino. Bijau, kad nebūtų ko negero atsitikę. Ar nori, kad paieškočiau? Paklausė Adas. Visur, kuri galėtų būti, aš jau ieškojau, skėstelės rankomis tęsė Andrius. Blogiausia, kad išplaukdamas turėsiu žmoną palikti vieną vienužę, mat savo sekretorių pasimsiu kartu ir namie liks tik virėja Liusė, su arklininku Selimu. Abu geri žmonės, bet supranti, poniai draugija netinka. Su mortele jį draugė į bažnyčią eidavo ir pasiuvėja, ir dar kažkokiais savo moteriškais reikalais, o dabar ką? Viena jukneis, o pasilikti niekaip negaliu. Ir kur man per 2 dienas rasti gerą, patikimą tarnaitę, neišmanau. Ada sumai nukaito ir vos rankomis nesuplojo. Iš šios bėdos tai aš galiu išvaduoti. Pažįstu puikią mergikę, jau kurį laiką galvoja apie tarnystę mieste.
ir tu ją pažįsti? Benigna, ta neteisingai apkaltinta ir Vaito Rotundo išteisinta mergina. Ji daili, linksma, protinga ir gero būdo. Tikrai tiks tavo poniai žmonai. Pirklys Andrius tai išgirdęs iš to džiaugsmo net išbučiavo adąją bus kruostus. Gerai, kad buvo naktis ir niekas nematė. Išgavęs iš budelio mokinio pažadą, kad rytoj pat atves į jo namus Benigną, Andrius linksmas nusvirduliavo namų link. Adas pėdino į budelio namus virpančią širdimi. Malūnininko dukra Benigna jis pamilo iš pirmo žvilgsnio, pamatęs kalėjimo rūsyje, purviną sustirusią, išsigandusią, kaltinamą šeimininko nužudimu. Ado pastangomis Benigna buvo išteisinta ir iš kalėjimo paleista. O kai grįžo namo pas tėvus, budelio mokinys kartkartėmis ją aplankydavo. Per vasarą mergina papilnėjo, pražydo, tapo dar gražesnė, bet jaunuoliui nuo to tik dar labiau širdį sopėjo. Mat Benignos tėvai, nors ir dėkingi Adui, labai aiškiai leido suprasti, kad dukters budelio mokiniui į žmonas nedus. Ir jis pats netroško mylimai merginai tokios nešlovės. Būti būsimo budelio žmona. Vis dėlto meilės iš širdies išrauti nepaėgi, todėl tyliai dūsavo ir retkarčiais nebegalėdamas kęsti, vis nupėdindavo kelias mylės paupiu iki malūno, kad nors trumpam mylimąją pamatytų. Pirklio Andriaus namų tarnaitės vieta Adui atrodė tarsi dangaus dovana. Rytoj jis ne tik pamatys Benigną, gali būti, kad nuo šiol jį vėl gyvens mieste ir Adas galės, kada panorės ją.